Labas. Atrodai kaip iš 8-to dešimtmečio. Nuostabu. Taip, neblogai, ar ne? Tikiuosi, nesi tokiu važiavusi. Tikrai ne. Šaunu. Kaip tu? Labai gerai, o tu? Išties nekantrauju. Ir aš. Tad važiuokime. Ačiū. Nenoriu, kad sušlaptum. Kol kas bent jau. Jau. Taip, pirmoji užuomina. Jaudinuosi, nes paprastai viską kontroliuoju aš pati. Tik ne šį kartą. Džordžija, verti mane jaudintis. Kodėl? Jaudinu tave? Tiesiog, taip jaučiuosi. Tai aš nerimauju. Kontrolė šiandieną tavo rankose. Taip. Kaip gerai jautiesi savo autobusiuke. Taip.